Kviečiu į kelių minučių meditaciją. Meditaciją pradėkim nuo pagilinto kvėpavimo. Tris kart giliai įkvėpkime ir iškvėpkime. Įkvėpimas per nosį, iškvėpimas per burną. Įkvėpiant pilvas pučiasi, iškvėpiant pilvas susitraukia. Pradžioje meditacijos atkreipkite dėmesį į savo kūno pojūčius. Ką girdite aplinkui, kaip jaučiasi jūsų kūnas. Tuomet stebėkite mintis, jausmus. Ir svarbiausia, atjunkite bet kokius norus, kad aš noriu pasiekti kažkokią tai būseną, man dabar būtinai reikia nusiraminti. Tiesiog būkite, stebėkite ir nekelkite savo įtampos, nesvarbu, kas tuomet vyktų.